Tai norėjau, Viktorai, paklausti jūsų apie turbūt vieną garsiausių, ar ne, nežinau, šių laikų ar apskritai amžiaus aro operacijų, apie 2001 metų spalio 8-osios įvykius Panevėžyje. Mes kalbėjom su tiesioginiu, galima sakyti, įvykių dalyviu, išgyvenusiu tikrai tokią kraupę pagrobimo dramą Aleksandru Špilevojumi. Kaip jis jautėsi, kaip jūs išlaisvinot, jis jums iki šiol jaučia didžiulę pagarbą, dėkingumą. Vienoj laidoj pas Marijoną Mikutavičių, kiek atsimenu, vedė tuo metu laidą, kurias pavadinimo neatsimenu, ir ten dalyvavau aš, ir ten atėjo Viktoras Grabauskas. Aro vadas. Aro vadas. Žiau reikėtas žmogus. Jisai buvo, ar net per tos įvykius Panevėžyje? Jis buvo Panevėžyje, taip, jis aktyviai dalyvavo jose, jis netgi, ko gero, vadovavo visai operacijai. Taip. Taip. Jis, nu, jis man yra toks, jau tuo metu aš kažkaip žiūrėjau jį ir man toks atrodė toks vyro idealas. Tikrai, labai labai kietas. Jūs pirmas, žodžiu, televizijos studijos. Mes susipažinom televizijoje, susitikom taip televizijai. Tuo metu nedaug pakalbėjom, kažkaip jis sužinojo. Tuo metu atsimenu, kad pradėjo irgi manęs šiek tiek klausinėti apie tai, kaipgi aš gyvenu toliau, kuo aš užsiimu, kokie yra mano pomėgiai. Aš tuo metu grojau gitarą, mokiausi muzikos konservatorijai ir kažkaip jis užklausė, ar aš turiu gitarą, aš matyt pasakiau, kad ne. Ir kitą kartą jis organizavo susitikimą po kelių mėnesių, matyt, pas juos Aro štabe, jis pakvietė atvykti. Čia Vilniuje. Vilniuje. Atvažiavo manęs paimti Aro vyrai, vairuotojas į Panevėžį ir mane nuvežė į, vadinkim, ekskursiją. Ten, kur vyksta pratybos. Tau vienam grinai surinkta. Man vienam, taip. Geras. Ir aš nuvykau ten. Ir ten, tą dieną, aš tą akimirką dar to nežinojau, buvo sušaukti būtent tie vyrai, kurie dalyvavo operacijai. Ten šiaip vyko pratybos kažkokios. Kiek jų buvo, beje, va, tam šturmo metu būte tų žmonių maždaug apytiksliai? Aš negaliu pasakyti, dabar. Bet daug. 20, 10. Drįsčiau spėti, kad apie 10, bet būte kažkas giliko ryšo. Taip. Tai, ir tu atvykai, ne, į tą bazę? Atvykau į bazę, mane pavedžiojo, aš pamačiau, kaip jie treniruojasi, įvairios treniruotės, kaip vyksta kažkokie kovos menai. Atsidūrėm vėliau šaudyklui, man parodė įvairiausios įrankius, kuriais jie naudojasi. Buvo labai įdomu ir vėliau grįžom vėl pas jį į kabinetą. Ir ten suėjo visi tie vyrukai, kurie dalyvavo operacijai. Ir turėjom tokį arbatos fainą, tokį gerimo ceremoniją ir jie man padovanojo gitarą. Yes. Gitarą. Viktoras Grabauskas su poliarizuotu stiklu muzikanto, jie išrinko vat, man tą gitarą padovanojo, bet jos dar buvo išgraviruota Aleksandrui nuo Lux. Aras komandos. Super dovana, ne? Taip, dar turi tą gitarą? Žinoma. Gerai. Labiausiai saugoma, turiu tris gitaras. Bet o kurie galima pamatyti? Pas mane namuose. Mane namuose kartais. Dabar jau vis rečiau paimu gitarą į savo rankas. Čia Vilniuje, ar ne? Vilniuje. Bet ji yra mano tokia mylimiausia vien dėl istorijos. Taip, dėl... taip. Ir jo, tikrai faina gitara. Ir svarbiausia iš tiesų netgi galbūt ne ten dovana, ne dar kažkas, bet tas susitikimas, dėmesys ir iš tikrųjų gražus toks kontaktas su žmonėm, kuriems esu iš tikrųjų labai labai dėkingas. Taip, jie tave išgelbėjo realiai. Taip. Jie tau davė šansą toliau gyventi, pavadinkim taip, va. Ne tai, kad suteikė gyvenimą, čia galbūt per skambiai pasakyti, bet jie tau leido, kaip sakoma, toliau gyventi, nes tu jau buvai paauglys, ar ne, ir tu tikrai buvai baisioj situacijoj, ir jeigu ne jie, tai velnias jo, žino, kaip būtų pasibaigę. Ir man žiauriai gražu, kad jie patys iš ties tai vat vengia visų šitų skambių frazių, ir jie niekada neprisima kažkaip laurų ir nesako, taip, kad man padovanoja gyvybę ir panašiai. Jie ja, tokie tiesiog vyrukai, kurie vykdo savo darbą, daro, taip, ateina į darbą ir padaro jį gerai. Tai vat, bet jie kietė, jie labai kietė. Ir tie, kuriuos mačiau, jie turi gerą humoro jausmą, jie yra protingi, stiprus, drąsus ir labai paprasti. Tai man buvo tikrai didžiulis įspūdis bendravimo su jais. Aš vairuosiu. Tu, jokauji gal? Tu manai, aš nesusitvarkysiu? Jaunuoliai. Gal aš ir senas, bet patirties tai užtektų visai mūsų šeimai. Jaunystėje mes su tokiais grubais važinėjom, kad čia juokas. Duok. Viešpatį, tavo diena, vairuok. Tik į medį kokį, neįvažiuok gerai.
Dievai. Dievai. Greitą kviečiam! Ta istorija ir man kažkiek jinai labiausiai tokia įstrigusi. Na, viena iš tokių operacijų, kur iš tikrųjų buvo sudėtingos, nes teko ne tik tais vadovauti operaciją, ne tik tais planuoti, bet ir tiesiogiai dalyvauti šturme. Tai iš tikrųjų jinai tokia, kaip sakant, atmintyje yra. Ir jinai buvo gana sudėtinga pagal, nu, pagal visus tos niuansus, kurie tuo metu buvo. Tai mes atsimenu, gavom informaciją, kad Panevėžyje policija mėgino sulaikyti du ieškomus nusikaltėlius, Zamolskį ir Savickį, ir kad įvyko susišaudimas, kad vienas iš jų pabėgo, o kitas paėmė berniuką tuo metu įkaitų ir įbėgo į vieną išėjimų daugiabučio namo. Tai va, tokia buvo mūsų, mes turėjom tokią pirminę informaciją ir tada pagal tai mes jau išvykome į vietą. Ir nuvykę į vietą jau pradėjome dirbti būtent su ta įkaitinė situacija. Mhm. Kaip toliau įvykiai klostėsi, jūs gavot pranešimą ir aš kaip suprantu, turbūt iš karto operatyviai reagavot, ar ne? Taip, tai mūsų visos pajėgos, kurios yra numatytos pagal grupės, pagal viską, jos išvažiavo tenai. Na ir tenai jau mes įsikūrėm tą savo štabą ir jau tada jau reikėjo, kaip sakoma, vykdyti tą operaciją. Kiek žinau, štabas buvo įkurtas tokio įdomioje kavinėje Panevėžio, dabar čia mes kiek istoriją jos domėjomės. Nu, aš atsimenu, kad tai buvo kavinė kažkokia, kur mums leido iš tikrųjų, tai mes irgi buvom tada dėkingi, nes mes turėjom galimybę būtent pasinaudoti tą kavinę. Na, nuvykę kas, pirmiausia, reikėjo mums dar nustatyti būtą, nes mes nežinojom, mes žinom tik įėjimą. Mhm. Tai va, tai pagal tam tikrus metodus, iš tikrųjų, gana greitai mes nustatėm tą būtą, kuriame buvo pagrobėjęs, tai sužinojom dar, kad yra ne tik tais berniukas įkaitų, bet yra ir senyva moteriškė įkaitų. Na, ir tada prasidėjo derybos, aišku. Kiek žmonių vat, maždaug tokio pobūdžio operacijų dalyvauja? O, gana daug, nes reikalingos įvairios funkcijos tam tikros, tai kaip ir minėjau, tai yra ir derybininkai, ir tie, kurie atsakingi už informacijos rinkimą ir analizę, ir tie, kurie yra šturmuotojai pasiruošę įvairiam šturmam. Tai vienu žodžiu, tikrai nemažai tų žmonių yra. Buvo gatvė užtverta, kiek žinau. Ne, tai yra perimetrai, čia jau atsakinga buvo vietinė policija tuo metu, kad iki mūsų atvažiavimo bent jau užtikrinti tą saugumą kitų asmenų ir kiek įmanoma iš tos vietos patraukti kitus žmonės, kad nebūtų jiem pavojus. Mes kai kalbėjom su Špilevojumi dabar apie tos įvykius, mm-hmm, prisimindami 20 metų senumo, tai jisai užsiminė, kad sako Savickis, jo pagrobėjas, sakė, kaip ten kažkokius daiktus jam perdavinėjot per viršų, ar ten telefoną, ar dar kažką, tai jis sako, aš mačiau, kaip sako, snaiperiai ant stogų išsidėstę buvo, ir sako, kaip jam tas atsit Savickis pasakė, sako, pamatysi, sako, o dabar tai bus filmas. Ką turiu omeny, aš nežinau, bet tokį įdomį, ganėtinį iškalbingą frazę, ir kaip supratau, būtent po valandos ar dviejų prasidėjo tas šturmo momentas. Nu, šturmas vėliau prasidėjo iš tikrųjų, nes tai tas po jo perdavimas... Po jo žodžių. Ai, galbūt, aš nežinau, kada jis tos žodžius pasakė, bet taip iš tikrųjų, tai galiu pasakyti, kad jisai slėpėsi nuo snaiperių, visur buvo uždengtas visos užuolaidos, jis neprieidinėjo prie langų, tai šitai jisai žinojo, kad yra vis tiek tokiose situacijose yra snaiperiai išdėstami. Na, tas padavimas, kiek aš atsimenu, tenai irgi mes ir maisto nuleidom iš viršaus, buvo net panaudota, kiek atsimenu, šluota. Nešluotojo šitas toks šepetys, kur grindim šluoti. Ir kad pritraukti, sakysim, ten tos, kas buvo jiem perdodama. Tai vienu žodžiu, bet iš tikrųjų tai nebuvo taip, kad kažkas išlystų ir kad būtų matytųsi, kas kurioje vietoje ir panašiai. Tai iš tikrųjų jisai buvo gana atsargus. Kiek snaiperių buvo? Aš šito irgi negaliu aš tų dalykų sakyti, kiek snaiperių yra. Bet buvo ne vienas. Buvo snaiperių. Bet žodžiu, jis toks, kaip sakoma, buvo jūsų akimis įgūdęs užpuolikas ir nusikaltėlis, kuris mokėjo, ar ne, pasislėpti nuo jūsų, pavadinkim, taikinių. Jo, nes iš tikrųjų snaiperiai tai realiai, iš tikrųjų dažniausiai operacijose jie ne visada yra panaudojami, nu, kaip sakoma, ne visada yra galimybė juos panaudoti tą tiesioginę prasme. Jie atlieka ir kitas tam tikras funkcijas. Stebėjimą, kitus niuansus dar atlieka irgi. Šitą, bet yra pas mus buvę operacijų ir kur realiai panaudotas buvo snaiperis, tai buvo Jonava,
94 metais. Per orlaidę šūvis. Per orlaidę šūvis, kai nusikaltėlis pagrobėjęs, jis nesitikėjo, kad gali būti identifikuotas per orlaidę. Bet šitoje situacijoje, aišku, tų snaiperių panaudojimo realiai, nu, kad praktiškai buvo aišku, kad ko gero nepavyks jį panaudoti toje. Na, bet kaip aš minėjau, jie vykdė ir kitas funkcijas. Ir ne vien tik tam, kad neutralizuoti, sakysim, tą taikinį. Kiek truko tada tuometinė operacija laiko, vat, panevežyje? Kiek pamenu, apie 18-20 valandų kažkur, va toks vaimkim. Tai žodžiu, visą laiką įtampa tokia milžiniška. Ne, visą laiką įtampa, visą laiką buvo tos vykdomos derybos, kiek įmanoma. Ir iš tikrųjų tos derybos, dabar aš gerai neatsimenu, ko ten reikalavo, atsimenu, kad lygtai ar 50 tūkstančių dolerių, džipo lygtai, kad iš tos vietos dingti ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, tos visą laiką buvo tos derybos. Tikėjomės, aišku, kad gal pavyks ir be šturmo viską apsieiti, kad vis dėlto derybų metu pavyks išspręsti visą tą problemą. O derybininkas pagrindinis kas būdavo, jūs ar kažkas kitas? Ne, derybininkas. Pas mus yra derybininkų grupė. Tai va, derybininkai yra, iš tikrųjų, tai tie, kurie vykdo tas derybas. Derybininkai nepriima jokių sprendimų. Negali būti bet koks viršininkas didelis, nu, sakysim, viršininkas tuo metu arba vadovaujantis, jis negali jokių būdų būti derybininkas. Tai žodžiu, stipriai psichologiškai pasiruošęs žmogus, kuris moka kalbėti. Na, yra pas mus jo, yra, kurie paruošti derybininkai, tai yra visa derybininkų grupė, kurie dirba, tai nėra vienas ir tai žmogus ir, na, vyksta tos derybos, bet tos derybos, aišku, nėra taip, kad visada jas pavyksta, ar ten, tai turi daug tų funkcijų, bet pagrindinė, aišku, derybininko užduotis yra pasistengti padaryti taip, kad nereikėtų šturmuoti. Nes šturmas, jisai visada yra didžiulė rizika. Taip. Gali būti net ir, nežinau, pati tokia atrodytų lengva situacija ir gerai paruoštas padalinys, visa kita, bet gali, kaip aš sakau, fortūną truputį ne tą pusę pasisukti ir realiai gali viskas nepasisekti. Tai todėl šturmas visada yra didžiulė ta rizika ir iš tikrųjų jisai vykdomas tada, kada kitos visos priemonės yra išnaudotas ir kai jau kitos galimybės nebėra. Kaip toliau scenarijus klostėsi? Na, tos derybos vyko, viskas, mes tuo metu planavom šturmus, viską, buvo gana, aišku, daug tokių visokių niuansų. Nu, kas man iš tikrųjų taip tuo metu įstrigo, iš tikrųjų tas buvo toksai, jeigu kas tuo metu stebėjo iš šono, matė, tai iš tikrųjų tas toksai gana ramumas, jokio chaoso nebuvimas, toksai panikos nebuvimas, toks, nu, viskas vyko, na, taip, kaip ir turėjo vykti, iš tikrųjų. Bet aš įsivaizduoju, pusę miesto turbūt buvo atvažiavę pasižiūrėti, kas čia vyksta, ar ne? Ne, tai ten į tos vietą, į tas vietas jau niekas neįleido. Ten buvo padaromi perimetrai ir už to perimetro ten buvo visko. Nes už tos tvoros linijos, kiek žinau, tai ten buvo minio žmonių. Buvo ir žmonių, bet tik tai saugioj, kiek aš prisimenu, tai iš tikrųjų mes dar ir sakydavom tiem, kurie atsakingi už perimetrą, kad jie iš tikrųjų patrauktų, jeigu matom kažkurioje vietoje. Tam tikrus, sakysim, pavojingoj zonoje esančius žmonės. Kaip jautėsi įkaitų tapusio vaikino tėvai, artimieji, atsimenat? Jo, mes su jais bendravom ir atsimenu, net suorganizavom taip, kad galėtų motina pakalbėti su pagrobtu berniuku, su Aleksandru. Irgi taip padarėm tą tokią galimybę. Aleksandras pats bendravo? Taip. Ir užpuolikas irgi bendravo, ar ne? Ne, tik tais Aleksandras su savo artimaisiais. O ką vat... Padarėm tokią galimybę. O ką vat įdomu kalba vat pats tas žmogus, kuris sukelia tą tokį chaosą, nu vat nusikaltėlis, užpuolikas. Ką jisai kalba su derybininkais, kokios jo mintis? Ne, tai jo mintis vienas dalykas, įvairūs tie būna pagrobėjai, bet kai jeigu kalbėtume apie Savickį, tai visų pirma jisai, aišku, buvo labai toks nusiteikęs, karingai, nužmus ir jisai įsivaizdavo, kad realiai jam visada sekasi ir jisai visą laiką išeina iš visų situacijų sėkmingai. Ir todėl jautėsi, kad iš tikrųjų jam nebuvo jokių kažkokių tai sentimentų. Matėsi, kad jau prasideda užsimėgsti tas toksai Stokholmo sindromas tarp jo ir berniuko. Bet, aišku, dar visų pirma ir laiko nebuvo to pakankamai, kad jisai taip jau normaliai užsimėgstų. Ir buvo tam tikri draugiški santykiai tai jo ir to Aleksandro, bet vis tiek mums buvo aišku viena, kad jeigu būtų tokia situacija, kuriam reikėtų žiūrėti savęs ir ar paukoti, sakysim, tos įkaitus, tai aš manau, kad jis
būtų net susviravęs. Pagal jo tą charakterį ir pagal tą profilį, kokį mes susidarė. Žodžiu, būtų dėjęs visus, taip kitaip tariant, ar ne, tos pagrobi... Čia, aišku, tik tais tokias galima tik prognozuoti, kaip būtų buvę, tai čia sunku, bet vat, pagal tą viską, pagal jo visą tą jau, sakysim, profilį tą vadinamą, ne, kaip asmens, kur galima daug maž, ko galima tikėtis, ko ne, tai iš tikrųjų tai buvo pavojingas tikrai asmuo, tai kaip žinia, jisai niekada ir nepasiduodavo ten, kai būdavo mėginama sulaikyti, visą laiką būdavo pasipriešinimai, buvo sužeisti policininkai ir ne vienas policininkas buvo sužeistas. Taip, du atvejai, Vilniuje, Kaune, inkasatorių užpuolimas, nu tokie drastiški nusikaltimai. Jo, drastiški nusikaltimai, nužudimai ir visa kita, tai todėl aišku, kad buvo aišku, kad na, čia yra tas asmuo, kur vis dėlto bus ko gero sunku net ir dėrybomis kažką tai pasiekti, kad įkalbėti, kad jis pasiduotų. Nes mes kaip ir kalbėjome, būtent toje nusikaltelių brigadoje, pavadinkim taip, kur Zamolskis buvo, ten dar kiti žmonės ir jisai, tai jūs kažkaip minėjote, kad liktai Savickis ir buvo pats ten, ar ne, viršuje? Nu, kiek mes mums teko tos informacijos, kad jisai nebuvo iš tų, kaip čia pasakyti, ne tas, kuris bėgo paskui. Jisai buvo vienas iš tų, kuris vis dėlto darė, vadovavo ir taip toliau. Ėjo prieki. Su Zamolskiu. Tai, ja. Taip. Tai jis nebuvo tas, kuris ten, sakysim, kažkur tai šešėlį ar šone. Tai. Bet kodėl va, tada Panevėžyje atsidūrė, jūs neatsimenat, dėl ko va, jie ten atsidūrė? Ne, negaliu pasakyti, aš dabar neatsimenu. Tuo aplinkybių nepamenu. Ne, nes jie juk per visą Lietuvą, tai ten jie visą laiką. Tas pats momentas, ar ne, tu pavadinkim, kvapą gniaužiančios akimirkos, kur kaip pat atsitinka... Ne, esmė yra kame, kad iš tikrųjų, pavyzdžiui, tas derybas ir mes jau matėm, ir buvo tam vienas momentas, kur iš tikrųjų jisai buvo labai susinervinęs. Jis pakalbėjo buvo su tėvu. Savo tėvu. Jo, tuo metu pas mus nebuvo tos galimybės džeminimo, kaip sakant, tų kai kurių kitų dalykų. Aišku, tai buvo, tai gana seniai buvo, aišku. Tai, tai va, tai pas jį buvo toks tam tikras susierzinimas ir jautėsi jau, kad praktiškai jisai tampa nekontroliuojamas. Pavyzdžiui, jau sunku prognozuoti jo kažkokius tai veiksmus. Ir buvo dar kai kurios tokios aplinkybės, kur mums jau tą davė tokį, kaip čia pasakyti, impulsą, kad reikia jau vis dėlto šturmuoti. Tai va. Kaip visą tai atrodė? Na, visų pirma, aš galiu pasakyti, kad situacija dėl ko buvo jinai sudėtinga. Visų pirma, tai buvo trečias aukštas. Toliau duris buvo užbarikaduotos pilnai. Toliau jis turėjo ginklą ir kiek mums tuo metu teko tos informacijos, kiek mes gavom tos informacijos, kaip sakoma, kad dažnai jis tą ginklą nukreipdavo vis tiek į tą berniuką. Vadinasi, jisai visą laiką turėjo tą ginklą prie savęs. Ir dar buvo vienas apsunkinimas mums, iš tikrųjų, tai, kad ta moteriškė, kuri buvo įkaitė, jos sveikata buvo labai prasta. Ir mes su gydytojais, kai pakalbėjom, gydytojai sakė, kad jei kažkoks stipresnis stresas gali būti na, labai problematinis, galbūt net ir širdies negali net laikyti. Tai todėl mes iškart nusprendėm, kad na, nenaudosim tam tikrų specialiųjų priemonių, kurios yra naudojamos šturmo metu ir kurios iš tikrųjų palengvina šturmą. Tai va todėl iš tikrųjų buvo tam tikros tie tikri niuansai, kur darė tą patį šturmą gana sudėtingą. Tai ėjot per duris ar per langus, kaip vadovom? Tai buvo per ir buvo ėjimas ir per duris, ir per langus. Tai va, kaip, per visus? Nu, ten buvo tam tikras sudėliota ta sistema, aš tai irgi nelabai norėčiau pasakoti apie tą viską. Tik tais, nu ką, galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tada iškart nusprendėm, kuris iš mūsų eina pirmas, jisai į tą, sakysim, tą kambarį, kad iš karto jisai iššauna į grindis, nes buvo tikrai turėjom šovinių, kurie buvo rikošeto nelabai pavojingi. Ir tas, sakysim, pirmas žmogus, kai jisai įsiveržia, kad atkreipdėmėsi, nes, kaip aš minėjau, negalėjom naudoti kai kurių specialiųjų priemonių, kurios naudojamos realiai tokiose situacijose. Taip. Ir reikėjo kažką tai kitko sugalvoti. Nes svarbiausia buvo nukreipti dėmesį to pagrobėjo nuo berniuko. Ir
Na, tai šturmas ir, nu, sakysim, taip ir vyko. Ir tada po to, tik tais, kad po to šūvio, nes į grindis plyšo tas falkalėlis, ten jis buvo toksai, jisai, nu, kaip sakoma, skilo ta kulka subirėjo ir dvi mažytės tokios keveldrėlės kliūdė ir špiliavojo. Mhm. Bet tai jos absoliučiai, aišku, nepavojingos. Na, nebent būtų, jeigu kur į akį pataikė, tai būtų galbūt toks rimtesnis biškai toks sužeidimas. Na, bet viskas, kaip sakoma, buvo viskas tvarkoje. Tai va. Ir tada įsiveržus mes, ką pirmiausia, vienas iš mūsų paėmė greitai Aleksandrą ir išnešė iš kambario. O nusikaltelis jisai taip prie stalo kampe jisai taip susigūžė ir kai mes jau jį mėginom iš ten ištraukti, jisai į mus nukreipė ginklą ir tada jau nebuvo mums kitos išeities, kaip panaudoti ginklą prieš jį. Kokį ginklą jis tada su savim turėjo? Jis turėjo Makarovą pistoletą. Mm, nu, žulikutą tokį pamėgtą. Ja, ja. Mm. Tai jis net nespėjo šaut, aš taip suprantu. Na, sunku pasakyti, ar jis tai iššovė, nešovė, tai čia irgi sunku pasakyti, bet manau, kad nespėjo jisai iš tikrųjų iššauti. Ar tiesa, kad prieš tokias operacijas aro vyrai susiranda identišką būtą ir jame repetuoja visus veiksmus? Nu, realiai buvo panašiai ir dabar, buvo daroma tam tikra repeticija pastato šalia, tai ten tuo metu ir žurnalistai matė. Ir aš galiu tik tais vieną dalyką, tik tais iš tikrųjų paminėti, kad kas man buvo iš tikrųjų tai pačiam taip malonu, nes ten buvo nemažai žurnalistų tam tikroje vietoje. Ane, ir jie ten darė filmavimus, ten pašvietimus, fotografavimus ir taip toliau. Ir kai mes darėm repeticiją savo ir kai mes jau, kaip sakant, jau vykdėm savo šturmą, tai prieš tai aš atėjau, paprašiau žurnalistų, sakau, jeigu galite, nu, nedarykit dabar, ten, nefilmuokit, nešvieskit, nefotografuokit su kažkiuom, su bliksnėm ir taip toliau. Ir kas manau, iš tikrųjų, tas va, labai taip patiko, kad jie taip paklausė jūsų. Visi taip, nu, kaip sakom, mes kaip viena komanda, vadinasi reikia. Tai nesvarbu, ar ten galbūt aš galėjau nufilmuoti kažką tokį ir turėti kažkokius tokius kadrus ar, ir panašiai, bet tai va tas man tikrai laikėsi žodžio. Ja, ja, va šitas. Tai va, tai nusikaltelis buvo nukautas ir įkaitai išlaisvinti. Na, ką aš galėčiau pasakyti, iš tikrųjų Aleksandras tai tikrai, nu, kaip aš jau ne kartą esu minėjęs, kad iš tikrųjų kaip įkaitas jis elgėsi, nu, tikrai, na, bet nepriekaištingai. Ir jo tas ilgesys tikrai mums ir palengvino darbą iš tikrųjų. Tai va, tai nežinau, mes nepriekaištingai, tai kaip tu nepriekaištingai vadinasi, nebuvo tų kažkokių blaškimųsi, panikavimų, visų kitų dalykų. Jisai labai taip, kaip sakau, labai taip elgėsi, kaip iš tikrųjų, kad nesudaryti jokių kažkokių tai problemų. Nei šturmuotojam, nei derybininkam, nei tai va. O tas, vat, sakot, Stokholmo sindromas užsimesga, ar ne? Ar čia dažnas reiškinys pasaulinėje praktikoje gana dažnas yra iš tikrųjų. Yra ir mūsų, kaip aš pavyzdžiui prisimenu tą patį Panevėžį, kai tas nusikaltėlis, jis iš tikrųjų prieš tai sužeidė kasininkę, nu, jis, nežinau, norėjo nušauti, nenorėjo, čia kitas klausimas, toliau sužeidė policijos pareigūną ir jisai paėmė merginą įkaitę. Ir užsibarikadavo bute, ne, ir paskui mes po 24 valandų tas vyko ilgos derybas ir paskui jisai buvo nusikaltelis nukautas, įkaitė išvaduota, bet aš atsimenu tada irgi jau nesijautė, iš jos pusės, pavyzdžiui, nesijautė tos padėkos mum, ne, ir iš jos pusės tarsi, oi, kaip čia paėmė ir, sakysim, tą Savaime, ne, vat įvyko. Ja, nu, vat toksai, vat dalykas, bet čia yra normalu ir natūralu, nes iš tikrųjų, kai susidaro tas sindromas Stokholmo, tai paskui atsiranda tas tam tikras ryšys tarp to pagrobėjo ir įkaito. Tai va, aukos tai pradeda gailėti savo pagrobėjo, taip, ne? Taip, ir būna taip, kad jos net ir jom padeda ir būna prieš tos pajėgos, kurios šturmuoja ir taip toliau. Čia labai daug yra įvairių istorijų. Švedijos kilo, man rodo. Jo, ten buvo vienas variantas, kai būtent pagrobėjas apsivedė su įkaite. Tai man rodo, dabar kaip tik šiuo metu vat, Lietuvoje yra filmuojamas serialas. Galima. Clark.
Ir Kaune, ir Vilniuje buvo filmuojamas būtent apie tą vat, Stokholmo sindromo, pavadinkime, reiškinį. Kada gimė tas pavadinimas. Taip. Tai va, tai jeigu kalbant apie Aleksandrą, tai irgi aš galiu pasakyti, na, kuo mes iš tikrųjų džiaugiamės, kad paskui jautėsi tas dėkingumas iš jo ir iš jo artimųjų. Dėkingumas mums. Tai čia aš galiu pasakyti taip, mums tai yra visada pats didžiausias apdovanojimas, ne? Kai tu jauti tą padėką už tai, kad tu kažką tai padarėjai, įvykdėjai ir taip toliau. Galų gale žmogus gyvas ištrauktas. Ne, tai taip. Taip. Norėjau dar paklausti, vat jūsų kontaktas vėliau su Aleksandru Špilevojom, jisai labai iki šiol, vat jumis gerų žodžių minė, labai prašė perduoti linkėjimus, klausė, ar dar dirbat. Sakau, viskas tvarkoja taip toliau ir vat buvo ten kažkokia padaryta jūsų akistata televizinė ir ką, kas ten buvo, vat priminkite tos dalykus, labai įdomu. Ai, buvo viena laida tokia, aš neatsimenu, būtent apie šitą situaciją, dar atsimenu Mikutavičius vedė tą laidą. Ir toj laidoje kaip tik gavosi, kad, kaip sakant, teko man dalyvauti ir tuo pačiu ir buvo Špilevojus pakviestas. Na ir kai mes susitikom, nu, tai iš tikrųjų, ten, kaip seni geri draugai susitikom vienu žodžiu. Tai... Žodžiu, pirmą kartą po tos operacijos matėtės. Jo, su apsikabinimu ir tas buvo irgi taip labai mėla, kad iš tikrųjų, nu, jautėsi tai, kad žmogus iš tikrųjų yra dėkingas ir kad jis, kaip ir minėjau, ne taip, kaip būna kai kuriuose tose situacijose, kur iš tikrųjų truputį kitaip tie buvę įkaitai žiūri. Sakė, jums buvo padovanojęs ten šūsnį iškarpų kažkokį albumą. O taip pat irgi buvom pakvietę pas save jį. Tai va, ir jisai tuo metu jau jisai ten... Aro bazėje buvo. Jo, galvojo irgi tapti muzikantu. Tuo metu, man atrodo, dar artistų neplanavo liktai, bet muzikantų tai tikrai jis ten kažką tai norėjo. Mes padovanojom jam gitarą. Tai va, taip... Išgraviruota buvo, kad nuo aro berods. Ja. Sakė, iki šiol turi išsaugojęs. Nu va, tai šaunu. Pagroja prisimenu. Taip. Tai fain, iš tikrųjų toks, kaip sakoma, abipusiškai malonus ar ne, susitikimas, nepaisant to, kad išgyvenot dramą tiek jūs, tiek jisai realiai. Tu man minėjai tada, vat, kaip mes kalbėjomės tame mūsų sename interviu, kad tu jiems įteikiai pluoštą iškarpų, kuriuose buvo rašoma apie šį įvykį. Turi galbūt ar kažkur šitas? Kažką turiu. Šties aš ir neturėjau, mama visą tai kažkada surinko. Galbūt daug kas iš jos draugų. Aš pabandysiu, kažkada kažkam jau reikėjo ir aš labai sunkiai radau. Tiksliau, yra taip, kad aš buvau paskolinęs ir man nepargrįžo, būtent kažkam jau reikėjo panašiam reiškiniai. Nedaug informacijos, tarkim, turime apie tavo tą atsigavimą, reabilitaciją, ar ne, ligoninėje, po to, vat, kaip tu vat, atsigavai, kaip tu leidi laiką, vat, papasakok apie tą vat, tarpsnį. Ta etapą šiandien aš dažniau prisimenu kaip dar baisesnį, negu tą dieną praleistą su Virginiju Savickiu. Ir dėl to staiga atsiradusio dėmesio žurnalistų, dėl to, kad man vėl ir vėl reikėjo prisiminti visus šios įvykius. Ir dėl to, kad atsirado žmonių, kurie pradėjo mažo to, kad patys bijot, bet ir kitiems, o kartais ir man pačiam, priminti ir pasakoti apie tai, kad aš tapau neva liudininku nusikalstamo pasaulio kažkokio dalyvių ir dabar galbūt žinau kažkokios informacijos, dėl kurios galiu būti bandomas pašalinti. Netgi taip. Šitaip. Ir iš pradžių man tai atrodė labai juokinga, kad jūs juokaujat. Aš žinau, kad buvo mano draugų, mano bendramžių, vaikų, paauglių, kurių tėvai neleido ateiti pas mane į ligoninę, nes bijojo, kad kas nors ateis mane pašalinti, nužudyti. Ir ten bus tas vaikas ar, nu... Pasimaišys netikėtai. Taip. Ir aš galvoju, ką mano draugų tėvai galvoja, kad mane gali dabar kažkas toliau bandyti nužudyti ir dėl to neleidžia mano draugų būti kartu su manim. Galvoju, okei, okay, nu, aš 13 metų berniukas. Tai iš pradžių man tai atrodo jokinga ir absurdiška, bet kai išgirsti tą antrą, trečią, ketvirtą kartą, tu galvoji, palauk, tai gal saugiai žino apie kažkokį pavojų, kuris man grėsė, kurio aš tiesiog kol kas naiviai neįvertinu. Ir tai pradėjo sėti tam tikrą, nu, jeigu ne baimę, tai tokį atsargumą perdėtą. Ir nebuvo jauku, ir
žurnalistai tie patys ateina ir klausia, o tai jūsų apsauga? Sakau, kokia apsauga? Nu tai, sakau, nugi viskas, Virginijus Savickio nebėra, aš išlaisvintas būnu su šeima, su savo artimai žmonėm. Bet tie klausimai, ir aš suprantu, kad visiems realiai, visi klausdami tokių dalykų, apeliuoja į tai, kad man toliau grėsia pavojus. Ir... Su psichologais tau teko dirbti po to turbūt, ar ne? Tuo metu tiek ligoninėmi buvo paskirta psichologija ir Trakose taip pat. Bet po to, kai grįžau, tai jau nebe. Tuo metu iš ties net nesupratau, ką man jų reikia. Man atrodė, kad apskritai 2000-aisiais, kai mes kalbam apie psichologą, man atrodė, kad yra tik ligoniams, kurie guli psichiatriniai ligoniniai reikalingi psichologai. Šiandien dieną tai šis norma yra. Tai yra norma ir vėliau, beje, aš pats gerokai vėliau po daugelių metų ėjau ir visai ne dėl to, bet žinoma, kai kažkada užsiminiau, kad mano vaikystė buvo toks įvykis, tai norėjo psichologiją pasidomėti, pasigilinti ir šitą istoriją ir kiek jį galėjo turėti įtakos tam tikriam kitiem mano gyvenimo aspektams. Bet beje, labai įdomu, kad atrodo, jog tai tikrai nėra kažkoks lemtingas dalykas mano gyvenime, kuris kažkaip formuotų mano charakterį, pasirinkimus ar kažkokius kitus dalykus. Tai vėlesniam etape savo gyvenime, kur kas daugiau teko gilintis į kitus klausimus, kurie yra susiję su manim, negu šis įvykis. Nes abu supratom, kad pakankamai gražiai užgyjo visos žaizdos šitas tiek fiziškai beje, tiek ir psichologiškai, emocionaliai. Pasibaigus tai ar ne Panevėžio istoriją, jūs esat minėjęs, kad šiek tiek žiniasklaida kai kada buvo ir neteisingai interpretacijų pateikusi, ar ne? Taip, taip, taip. Gal galim išgirsti dabar, praėjus 20 metų ištaisytas klaidas pavadinti? Ne, aš tik tais galiu pasakyti, kartais buvo tokios pateikiamos dėl to pačio šturmo kažkokie tai niuansai, nes, bet čia aš negaliu kaltinti žiniasklaidos, nes dažnai būna, jie kažkur tai gauna informaciją, kažkas kitas dar suteikia ir jie tada jiem greitai reikia parašyti, sakysim, ir jie parašo. Beleka. Aš kalbu būtent apie tuos, kurie staigiai turėjo kažką tai rašyti. Reporteriai. Jo, reporteriai. Nu, bet čia niekur nuo to nedingsi, sakoma. Ir na, kai kurių tokių buvo tikrai niuansų, kur truputį kitaip buvo viskas nušviesta, bet... O kas būtent buvo visiškai, kaip sakoma, pro šalį? Oi, pro šalį daug kas buvo. Buvo vienas iš tų pro šalį, kad vos ne taip, kad vos ne Zamolskis irgi vos nebuvo ir kad čia pabėgo ir paskui kartais mums sakydavo, va, Aras paleido Zamolskį. Tai sakau, palaukit, kaip Aras paleido, jeigu to Zamolskį jau tenai seniai jau ten nebuvo. Ir kai tai galų gale jie būtų bėgo nuo policijos, ne nuo Aro. Taip, jie, ne, jo, bet buvo kai kur parašyta taip, kad tarsi... Zamolskis buvo kartu su Savickiu, paėmė įkaitus, o paskui Zamolskis kažkaip pabėgo. Tai vat, įsivaizduojat, kur visiškai skirtingas dalykas, nes kitais Savickis vienas paėmė tuos įkaitus, o Zamolskio jau nebuvo. Jau pėdos buvo taušusios. Ir kai mes jau atvažiavome, mes dirbam tik tai su Savickiu ten. Bet vat sakau, kai būdavo parašoma, tai va, nes kažkur matyti irgi, kad Zamolskis buvo kartu, tai kada jis pabėgo? Nu matyt, kai jau paėmė įkaitus, kartu ir pabėgo, kai ten. Aras jau dirba. Nu, žodžiu, turbūt galbūt neįsigilinę kolegos ar dar. Ne, tai čia tikrai, nu, bet tai yra normalu, natūralu, aš manau, kad ypač kai greit reikia tą informaciją kažkur tai sugaudyti ir paskleisti. Vis dėl to nepykstat. Ne, nu, ką, tikrai ne. Kaip jūs jaučiatės va, pasibaigus tokiai dramai? Pats va. Jūs vis tiek turėjo daugybę būti emocijų. Ne, tai tos emocijos yra, nes visų pirma, yra atsakomybė ir ta pati rizika, nes kaip ir minėjau, reikia ir... Ne tik tai sta ir tos planavimus ir tos rizika. Taip, ir tuo pačiu ir tu dalyvau tiesiogiai. Kai tiesiogiai dalyvau, irgi rizika jau eina iš to nusikaltelio pusės ir visa kita. Bet visą laiką yra esminis dalykas, jeigu kai pasibaigė ir viskas gerai pasibaigė, iš tikrųjų tas toksai palengvėjimas yra. Aišku, visą laiką tada analizuoja, kur galbūt buvo padarytas kažkokias klaidelės, kur galbūt galima buvo kitaip padaryti ir taip toliau. Nu, čia visada taip yra daroma. Ar jūs ramiai mėgat tą naktį pirmą po to tokio vat, operacijos įgyvendinimo grįžęs? Normaliai. Normaliai? Ja. Nėra, kad ten kažkoks toks būnas stresinis šitiek. Nes vis tiek šitiek emocijų, kaip pagalvoja, nu, tai jūs realiai filme dalyvaujat tiesioginiam gyvenimiškam. Kai kur, kaip sakoma, specialiai yra daromi Hollywood'e filme, o jūs vat, visą tai atliekate tikrovėje. Tai kaip to aš įsivaizduoju, emocijų yra daugybė visiems. Nežinau, gal taip kontroliuojama. Atrodo. Gal taip atrodo, arba būna kartais labai taip, kaip čia pasakyti, iš šalies taip
kitaip įsivaizduojama galbūt, mm-hmm. ne, kad čia yra kažkaip tai daug, nežinau, sudėtingiau ar ten mm-hmm. kažkaip tai. Ja, tai visur, tarp kitko, stresas, kas tai yra, visur yra tos stresinės situacijos. Tu vairuoji automobilį? Taip, kiekviena no. profesija, pavyzdžiui, tai, taip, taip. Kiekvienas turi tam tikrą to stresą, tai čia mm-hmm. natūralu ir normalu. Žodžiu, aro vyrai moka valdyti streso pakopas, kitaip tariant. Nu, yra moka. Instruktuojami toj temai, ar ne? Ne, nu, moka. Visų pirma, tai yra atranka. Nes iš tikrųjų, ta atranka jau atsirenki tos žmonės, kurie iš tikrųjų, kurie gali, kaip sakoma, veikti stresinėse situacijose, kurie gali veikti stresą, kurie, nu, kurie, pas kurios, kaip sakoma, tas yra labai aštrus tikslus mąstymas stresinėse situacijose. Tai. Mm. Dar pas jumis gretose turbūt nepagydaujami, kurie greit susinervina. Nu, ta kas yra greit susinervina? Svarbiausia, kad kaip tu save kontroliuoji. Nes susinervinti gali be problemų, bet kada, nes sunervina kažkokią situaciją. Bet kai tu esi tam tikroje situacijoje ir tu turi vykdyti kažką, mhm. va ten tu turi jau išlaikyti tą savo šaltumą tiek, kiek reikia to. Mhm. Va čia, jeigu tu sugebi. Tas pats kaip klausia apie baimę, ne, sako, tai Vilaro pareigūnai, jo baimės neturi, nėra, nu kaip, jeigu jo, žmogus, baimė, neturi, žmogus net, jo, neturėtų baimės, jis realiai negalėtų pas mus dirbti, nes pas jį kažkas negerai yra. Mhm. Kiekvienas žmogus turi baimės. Robotas negali būti. Ne, negali, tai ne, ne, tai yra normalu, bet sugebėk įveikti baimę, va čia yra asmenis dalykas. Bet Savickis toks buvo turbūt prie be baimės, aš galvoju. Nu, galbūt, sunku pasakyti. Va, šito pastatą mes naudojam grinai taip vadinamam įsiveržimui treniruotis, kai reikalinga panaudoti tam tikrą alpinistinę įrangą. Mhm. Tai va, čia labai gerai yra atlikti su išsprogdinimais, su patekimais, nuo stogo nusileidus, patekimai į vidų. Ir vidų yra irgi taktiniai kambariai, kuriuose galima irgi atlikti tam tikras taktinės treniruotės. Tai šitas pastatas, kaip sakau, daug kartų sprogdintas, ar ne, ir taip nu, toliau? Jo, čia galima langai daugiau sprogdinti, nes čia irgi dirbama tada, kai nusileidžia, sakysim, iš viršaus grupę ir panaudojus sprogmenis yra patenkama į vidų. Vadinasi, sprogdinami langai ir tada patenka grupė į vidų. O sakykit, vat, toks įdomus klausimas. Man jis laiką įdomiausia, kas atlygina nuostolius tokiu atveju, kaip būtėje vyksta tas šturmas, vat šiuo atveju, ar ne? Ja, nu, numatyta yra tam tikra sistema ir čia jau mes tai tikrai netlyginam. VRM-as turbūt ar kaip? Ne, yra numatytas tas atlyginimo visa, kas ir kaip atlygina tos taip, visus nuostolius. Nes tu tiesiog savo darbą dirbat. Jo, ne, mums tai tas šitas tikrai čia ne iš mūsų. Taip. Nu, nebent mes kažką tai padarytume tokio ir įrodytų, kad nu, čia vos ne, tikrai nereikėjo to daryti, bet mes jau persistengiam. Tai vat, gali būti tada išieškojimas ir iš mūsų, pavyzdžiui, iš to pačio aro. Praėjo 20 metų, jūs iki šiol vadovaujat arui. Ar dar yra daug likę žmonių po tos operacijos, kurie dirba aro struktūroje? Yra, ar ne? Ja, dar pavyko išlaikyti tą brandulį tokį. Tikrai, vat, kas yra džiugu, dar tas brandulys toksai, su ta didžiulė patirtimi yra išlykęs. Aišku, daug kas išėję yra, bet brandulys išlykęs. Tai va, tas va yra džiugu, bet aišku, liūdna, kad vis sunkiau mums naujų žmonių prisišaukti, kad ateitų pas mus dirbti. Kame problema? Nors ir kartelę dabar pamažu nuleidžiam atrankos, vis galvojam, kaip čia toliau daryti, bet na, jaunimo sunku pritraukti. Sunku. Vienas dalykas, net jeigu ir ateina jaunimas, tas, kur tikrai nedaug ateina. Bet dažnai jau tos atrankos visos jau pas mus nepraeina. Tai jie neturi motivacijos, kas jiems yra, kur jie kliūna? Įvairiai. Psichologiniai. Niuansai. Tai ta karta turbūt psichologiškai nėra atspari, taip jeigu kalbam atvirai. Nu, yra visokių, aišku. Bet, na, nežinau, to gal šiuo metu, aišku, tas patrauklumas, jisai vis tiek dabar labai daug kas žiūri, sakysim, tai tą patį ir materialinį, sakysim, ant kiek, sakysim, atlyginimai kokie, ir jeigu lygina, sakysim, darbą pas mus ar darbą kitur ir taip toliau, ir sulygina atlyginimus, pavyzdžiui, nu, ir tas irgi dabar jau turi įtakos. Ne taip, kaip seniau būdavo toks labiau, aha, nu, aš noriu į arą, aš idėjinės jo ir aš, man ta
pagrindinė motivacija ir būdavo, nesvarbu, ten toks atlyginimas ar anoks, bet dabar jau truputį matyti, jau tas vis tiek jau turi įtakos, nes... Kiek šiandien dienai vidutiniškas, kaip čia pavadinti, aro pareigūno atlyginimas? Čia sunku, nes čia reikia žiūrėti, nes tada yra... Nu, apie... Čia irgi priklausoma nuo ištarnavimo, toliau priklauso nuo, sakysim, ar jis turi naktinio, ar jis turi viršvalandžio, ar turi panašiai. Tai va, čia, bet jeigu pradedančio? Ne, nėra, jie dideli. Jeigu pradedančio, aš galiu pasakyti taip, į rankas dabar mes vis datempiam jau, kaip sakom, aš sakau tą tokį dalyką, nes kad ta pati mūsų jau žemiausia grandis, kad jinai bent jau gautų 850 į rankas. Panašiai kaip policininko. Jo, bent jau taip. Seniau buvo dar žemesnė. Šio laikinio jaunimo, kurie nori būti maksimalistais, turbūt dėl to galbūt jo, ir tas atgraso šiek tiek. Ir svarbiausia, kad aš kaip ir minėjau, ten jeigu kažkur apsaugos tarnybą mane, tai tu gali ten kaip atrinkti taip, fiziškai stiprus daugmaž ir jisai tinka. Ne? Pas mus, kaip ir minėjau, tai visų pirma, tai jis turi būti mąstantis net stresinėse situacijose, nepasimėtantis. Psichologiškai stiprus, ne, ir toliau fiziškai stiprus, visapusiškai fiziškai stiprus. Tai va, jeigu taip įsivaizduojant, tai toks žmogus, jisai visada suras darbą kažkur kitur. Vienu to labiau verslo džiunglėse dirbant irgi reikalingos tokios savybės, kita vertus. Taip, tai aš apie ką sakau. Kas čia yra per objektas, Viktorai? Ja, čia yra mūsų taktikos kambarėje, kuriuose galima vykdyti pratybas, panaudojant bet kokio kalibro šaunamosius ginklus. Vadinasi, tikrų šaunamosius ginklus. Ir čia maksimaliai tada priartinamos visos, kaip čia pasakyti, situacijos prie realios situacijos. Nes iš tikrųjų dirbama su tikrais šoviniais, su tikrais ginklais. Ir, kaip matote, čia yra irgi sienos, čia vadinasi, padengtos specialia guma ir yra neperšaunamas plienas. Tai čia jas šaudoma, ar ne? Ne, jas nereikia šaudyti, bet jeigu jas šausi, jos nepavojinga gali su automatiniu ginklu. Sakysim, su 5-5-6 šaut. O yra statomi taikiniai, va, yra, jeigu ten galima pasižiūrėti. Va, yra statomi taikiniai, uždėdama, keičiama tik tais guma, uždėdamas, sakysim, taikinys ir jisai stumdomas. Ir jisai, pastatomas į bet kurią vietą. Ir tada dirbant, įėjus į kambarį, jau dirbi tą taikinį. Tai va, šiuo atveju iš tikrųjų va, duris irgi galima įvairiai jas sudėlioti. Jas gali būti atsidaryti į vieną pusę, į kitą pusę ir panašiai. Ir čia iš tikrųjų toksai, kaip sakoma, treniruotės, kurios tikrai duoda tą realybę. Nes tada tu dirbi su tikru ginklu, su tuo, kuris yra tavo tarnybinis ginklas. Tai čia žodžiu šaudytas iš to. Jo, dabar šitą jau šitą keisim. Iš karto dedama kita ir tada jau... Gadamas taikiniai. Čia grinai toks taktinis kambarys. Čia taktinis, jo, taktiniai kambariai, nes čia jų yra daugiau, tai judėjimas. Kiek žmonių paprastai šaudo, ar vienas turbūt eina? Ne, tai grupė dirba. Grupė? Ja, čia yra, bet tik tais, čia jau leidžiame tik tais tie, kurie jau turi iš tikrųjų įgūdžius. Ir kurie turi patirtį ir kurie turi gerus įgūdžius šaunamojo ginklo valdymą. Tu su tikrais ginklais čia? Su tikrais ginklais eina grupė, jinai dirba taip, kaip realybėj. Čia realiai klaidų jau turi nebūt, kaip sakom. Čia klaidų negali būt. Tai va, visą laiką, aišku, ir tos pratybos visą laiką irgi yra tam tikra rizika. Čia niekur nuo to nedingsi, bet... Tai va, tai iš tikrųjų šitas, ta mūsų tokia kaip... treniruočių vieta, jinai, na, daug kas ir užsienį pavydimo. O ne? Ja. Kaip buvo pas mus irgi, kas atvažiuoja, tai labai jau taip dar. Geras. Pastebėjo tos tokius, ar ne, gerus, kaip sakoma, profesionalius išdėstymus, ar ne? O tenai irgi turbūt tas pats, ar ne, viskas? Jo, tenai, na, kambariai įvairūs. Ir ten, kaip sakoma, galima įvairiai modeliuoti tos visas pratybas. O šiaip vat, norėjau pasiklausyti, o tas fizinis pasirengimas dabartinio jaunimo, jie ateina tokie gerai fiziškai pasiruošę jūsų akimės? Nu, galiu pasakyti, kad kas įdomiausia, pavyzdžiui, tie, kurie ateina nauji, ne, ir aš, pavyzdžiui, sulyginu kai kurios mūsų tuos senuosius
tos, kaip sakiau, tą veteranus. Veteranus mūsų jau tos. Tai kas įdomiausia, kad fiziškai dažniausiai tie mūsų veteranai yra stipresni. Mm, nu, ta senoji mokykla yra senoji turbūt. Ja, ja, ja. Tai bet ką tai reiškia? Gyvenimas bet kitoks. Čia yra ne problema, iš tikrųjų, dėl fizinio to, jeigu yra daug maš, nesakysim, jisai bendrai fiziškai pasirengęs, tai visada, aišku, galima tos jau pagerinti, sakysim, jos tą fizinius gebėjimus. Mm. Tai va, bet jeigu su mąstymu yra problema, sakysim, arba psichologiškai jisai nelabai gali dirbti, tai jau čia nieko nepakeisi, gali treniruoti, netreniravęs. Jūs daug esat matęs žmonių, aš įsivaizduoju, ir va tų, kurie galbūt nori įsidarbinti are, ir eina atrankas, ir gatvėse sutinkat, ar jūs lengvai nuskanuojate tą psichologinį portretą žmogaus? Ne, tai nėra taip paprasta ten žmogus tą psichologinį portretą nuskanuoti. Todėl pas mus ir dirba, sakysim, yra ir psichologai. Psichologas, kuris padeda būtent atrankos metu atrinkant žmonės. Tai... Bet pačiam jums vis tiek daugiau mažiau galit lengvai nusakyti žmogaus trūkumus ir pliusus. Kažkiek gali, bet tai čia tik tais yra grinai subjektyvus toksai pamąstymas, kaip sakoma, įvertinimas. Taip. Nes šiandien dienai tas yra labai svarbu, kadangi pasaulis toks yra, gyvena tikrai pakankamai dideliai įtampo ir, kaip sakoma, ta psichologinė būsena žmogaus yra labai šiandien tokia aktuali tema. Ir aš manau, kad jinai vis tiek dar ateinančius kelis metus tokia bus ir jausis. Todėl, kaip sakoma, šiandien dienai tas žmogus, kuris yra apdovanotas galimybę skanuoti kito žmogus psichologinė, turbūt būsena erdvė yra toks apdovanotas išskirtinėm jėgom. Jo, bet yra vienas niuansas, kaip ir aš minėjau, pavyzdžiui, įsivaizduokim taip, mes dabar bendraujam, ne, aš dabar ką nors meluosiu, arba jūs meluosit, ar nesakysit, man bus labai sunku nuspėti, ne, kažką tai tokio. Bet atrankoj, kas gerai, tai yra sudaromos tokios sąlygos, kad jisai patenka į tą situaciją tokią, kur realiai jam atsiveria, vadinasi, jis neturi tos galimybės savęs užslėpti, nu, kaip sakant, pakeisti ir sakyti kitaip arba daryti kitaip. Ne, viskas. Pas jį atsiskleidžia viskas. Tai va, todėl tos atrankos yra labai labai svarbu ir aktualu. Ir tada, tuo atrankų metu, jau tu tada gali pamatyti iš tikrųjų, kas tai per žmogus. Ar galit išduoti porą kokių momentų, kur tokie yra atrankos metu patikrinamas būsimas kandidatas? Tai daug yra tų momentų. Nu, porą tokių įdomesnių. Nu, kad nelabai mes pasakojame apie tas atrankas. Panikos kambarių kažkokių nėra? Ne, yra, kur to, sakysim, kaip jisai aukščio baimių visokių, sakysim, uždarų patalpų baimių ir taip toliau, ugnies baimės ir taip toliau. Šitas yra, taip, jūs, jie tie dalykai patikrina. Ir per tą būtent turbūt atsiskleidžia labiausiai. Per tą atsiskleidė, ar tu bijai ar nebijai. Tu gali bijoti aukščio, gali nebijoti. Gali įveikti save, gali neįveikti savęs. Ne? Bet, sakysim, dažniausiai tas atsiskleidžia, kai, kaip ir minėjau, kai žmogus vis dėlto yra, patenka į tam tikrą stresinę situaciją. Ne? Ir kai jisai fiziškai yra nualintas, ir tam tikras yra psichologinis spaudimas. Ir jisai tada jis jau nebeturi tos kaukės, ne? Jis nebegali tos kaukės susidėti, sakysim, kad tu apgautum. Ir tada jis jau atsiskleidžia pilnai ir tu gali jau matyti maždaug, kas tai yra per žmogus. Ar tiesa, kad pas jumis yra dar ir mokoma automobilio valdymas toks? Ne, automobilio valdymas tai kaip visur yra, visur. Nėra to tokio kažkokio super kaskadinio, nėra. Nes aš visą laiką galvoju, kaip potaras privažiuoja prie nusikaltelio automobilio. Ne, tai yra treniruojamas į viską daroma, bet tai nėra taip, kad mes čia... Mes jūs gan techniškai užkertat kelius. Kad kažkoks tai pasirengimas, kažkoks tai yra, tai taip, bet, bet kad ten būtų, aš nežinau, pas mus toks autodromas vien tik tam, tai ne. Nes, pavyzdžiui, kaip vyksta sulaikymas, ar ne, iššokdinami nusikaltėlį iš automobilio, kas perėma nusikaltėlį automobilį? Ar policijos pareigūnai draugė operacijų dirbantis, ar arietis? Nusikaltėlį automobilį. Taip, nu, kur atsisėda, vat, grinai, kad patrauktų automobilį švietą. Pagal situaciją. Dažniausiai, vis tiek, dažniausiai tai tie, kurie atsakingi, nu, sakysim, kurie vykdo iki teisminį tyrimą. Nes ten vis tiek yra tam tikrų procedūrų. Tai kriminalistai, kitaip tariant, kurie kartu operacijų dalyvauja su jumis. Taip. Tada mes atliekam visą tą jau sulaikymo darbą ir paskui, jeigu ten reikalinga, aišku, gali ir mūsų pareigūnas, čia jau priklauso nuo situacijos. Bet jau ten eiti turi viskas pagal procedūras visas. Tai norėjau pasiteirauti, Viktorai, mes čia esam prie tokių išskirtinių, ar ne, transporto priemonių,
Gal trumpai vat, papasakokit, kokia, kokios funkcija? Galima pasakyti taip, kad šitą transporto priemonę yra naudoja vokiečiai, vokiečių GSG-9, kai tik mes su jais tenai buvom sukalbėję, pasižiūrėję, pas juos pamatę, kad visai neblogai jinai funkcionaliai. Pavyzdžiui, va tokia transporto priemonė, čia galima dar ir aukščiau pasiekti. Pavyzdžiui, jeigu būtume mes turėję tam pačiam Panevėžyje, būtų mums lengviau vykdyti operaciją. Taip. Tai va, tai dabar, sakysim, tokią mes kaip tik turim. Ir jie galima priartėti prie, sakysim, kažkur iki trečio aukšto. Ir kas gerai, irgi, pavyzdžiui, jeigu prieš tai nustatai maždaug tą aukštį priartėjimui, jeigu kažkiek tai trūksta, tai maždaug apie metrą gali dar pasikoreguoti hidrauliką. Vadinasi, iš karto, jeigu privažiavęs matai, kad reikia tenai aukščiau truputį žemiau, iš karto su hidraulika ją gali jau pasidėlioti. Ar dažnai naudojat šitą automobilį? Nu, nėra taip dažnai naudojamas, bet... Bet čia grinai įkaitų vadavimo? Ne, nebūtinai, čia gali būti sulaikymam bet kur reikia gana greito patekimo, sakysim, į tam tikrą aukštį. Tai va. Kiek jau metų šitą... Taip pat ir treniruojamės, kai oro uoste reikia, sakysim, lėktuvo, užgrobtų lėktuvo išlaisvinimui, tai irgi yra panaudojami va, tokios įvairios platformos. Bet Lietuvoje nebuvo, man atrodo, užgrobtų lėktuvo. Lietuvoje. Ačiū Dievui dar. Jo. Šiuo metu mes turime lėktuvą kaip tik treniruotėm. Grinai aras turi, kur galime vykdyti treniruotės. Yra Boeingas. Šiuo metu stovi oro uoste, ar ne? Oro uoste, jo, mes esam labai dėkingi oro uoste, kad mums leidžia ten laikyti ir galime vykdyti treniruotis. Kiek jau metų šitą va, transporto priemonę jūsų bazėje? Šitą neseniai mes įsigijom, gal aš dabar galvoju prieš kokius, gal 3 metus, galbūt. Dabar tiksliai neatsimėjau. Kiek va, šiaip nuo nepriklausomybės pradžios va, buvo jūs atmintyje va, tokių įkaitų išvadavimo operacijų kaip Panevėžio mieste? Buvo tų įkaitų, jų nėra labai daug tokių, nes yra tos tikrosios, aš vadinu, įkaitinės situacijos. Tų tikrų įkaitinių situacijų pas mus buvo gal 5 va, tai va, įmant. Tos tikrosios, kai yra jau apsupta, kai yra tenai, jis žino, kad jisai yra apsuptas, kad jis yra ginkluotas, jisai turi įkaitos ir taip toliau. O dažnai būdavo ypač, kai būdavo va, tėvo jau laukiniai. 90-ieji laukiniai tie metai, tai tada būdavo gana toksai populiarus tas kidnappingas vadinamas, ane, kur pagrobimas. Vaikų pagrobimas. Nebūtinai vaikų, ten būdavo kažkieno tai. Sakysim, pagrobiami asmenys, kažkur tai jie laikomi ir ten prašoma išpirkų ir taip toliau. Tai va tokių, tai atsimenu, tikrai buvo nemažai tokių išlaisvinimų reikėjo daryti. Tai faktiškai jūs vis laik ir išlaisvindavot turbūt, ar ne, visais įmanomam priemonėm? Nu, nebuvo, kad kažkokių tai būtų buvę problemų mums. Kiek atvejų buvo, kur daleiskai nusikaltelis krizdavo, o kiek atvejų būdavo, kad nusikaltelis išveda gyvą? Nu, yra kažkokia proporcija? Ne, nėra tos proporcijos. Visą laiką, vis tiek, visą laiką aš galiu pasakyti vieną. Visada stengiamasi, aišku, išvengti šito, kad reikėtų panaudoti jėgą, kad reikėtų, sakysim, nukauti ten, sakysim, pagrobėję. Visą laiką stengiamasi, kad jau... Čia, kaip sakau, čia yra kraštutinis jau dalykas, kraštutinė priemonė ir kai jau nėra kitos išeities. 98 metais, ar ne, buvo garsusis, pavadinkim, garsiausio Lietuvos istorijoje, samdomo žudiko Alvydo Juodrio Beno užsibarikadavimas Klaipėdoje. Jis irgi dalyvavo turbūt operacijoje, ar ne? Tai kažkiek tai taip. Taip, ir ten buvo tokių kalbų ir iki šiol yra versijų, kad jis irgi nenorėjo pasiduoti. Jis tiesiog buvo pasiruošęs nusišauti ar netgi savo artimuosius nužudyti. Ten prisidengdamas savo dukra berods buvo ten vykdama. Ir jūs vis tiek įsiveržėt ir kaip sakoma, išvadavot visus žmonės, padarėt tvarką ir daugiau nebuvo nukentėjusi, o jis pats nusišovė. Kaip ten buvo iš tikrųjų? Ne, iš tikrųjų ten ta situacija, sakau, tenai taip gavosi, kad tas pirmasis šturmas mūsų buvo ten numatyta ta grupė, kuri turėjo visą laiką būti pasaloje, keitėsi, nes visą laiką nebuvo aišku, kada jis ateis ir kas jis, nu, ir jis labai, kaip čia sakyti, maskuodavosi. Tai esmė yra tame, kad jau kai buvo numatytas, jisai nustatytas, kad jis yra viduje, tai tada grupė jinai jau šturmavo įeidinėjo į vidų ir gavosi taip, kad kai įeidinėjo grupė, išeidinėjo jisai pats, tuo metu ruošėsi išeiti, jisai prie savęs turėjo ginklus. Turėjo pistoletą Glocką, jisai su šoviniais
Ir jeigu ten yra, sakysim, tas koridorius toksai, ir čia kambarys buvo ir šone, dar kambarys ir virtuvė. Tai jis ir tuo metu buvo dukra. Ir jisai su ta dukra pradėjo šaudyti iš karto į pareigūnus ir jisai su dukra atsitraukė į tą kambariuką. Uh-huh. Į tą kambariuką ir iškišęs ranką irgi toliau tęsė šaudimą. Tai tada buvo sužeistas mūsų vienas pareigūnas. Ir paskui, kai jisai pradėjo jausti, nes pas jį irgi buvo kulka pataikiusi į krūtinę ir jisai pradėjo jaustis, kad jisai praranda sąmonę, jisai tada nusišovė. O šalia, kur buvo kambarys, tai tam kambarį buvo automatas Agramas. Sprogmenų buvo kažkokio? Sprogmenų ne, nors buvo ta pradžia, atsimenu, kad irgi, kad jisai atlikti turi granatą. Tai tada irgi, kol mes su tą granatą, kol jį tenai atitempinėjom, pakelinėjom, irgi, kad nes jisai buvo taip sukniubęs ir rankų nesimatė, buvo rankas va tai va. Irgi gan sudėtinga, nes daugia bučio bučia viskas vyko. Taip, taip, buvo tų tokių situacijų daug įvairių tokių. Ir, ir buvo net ir, atsimenu, kai, pavyzdžiui, paprasta atrodo situacija Grigiškėse, kur mūsų pati pradžia, galima sakyti, tai buvo 90 kokiais, galvoju, antrais, trečiais gal metais buvo tokiais. Va. Ir irgi vienas pilietis pradėjo šaudyti su karabino mosina iš savo buto. Tai irgi tada atvažiavom ir esmė tame, tada irgi dujas panaudojom. Iš pradžių tas įmetimo metu dujų jisai vėl padarė šūvį, kaip sakoma. Ir tik tais galiu pasakyti, va, kaip tuo metu iš tikrųjų, kai nėra tos, sakysim, patirties, ane, sakysim, tai kaip ir minėjau, pradžiai, ypač kas liečia dujas, mes buvom iš prancūzų gavę dujas, kurios buvo vadinama, nu, kurios buvo tas outdoor, vadinasi, lauke jam naudoti, nu, ten sakysim. Bet mes tuo metu nežinojom, mes galvom, kad be problemų mes galim panaudoti ir viduj. Tai tada buvom iššovėm tas dujas į vidų ir kadangi jos principas buvo degimas ir įsiskirimas dujų ir tada užsidegė, sakysim, visas butas. Kaip baigėsi? Tai mes jį susilaikėm, bet butas tai sudegė. Vienas, nu, tai irgi toks kaip filmo istorija. Nu, buvo toks, ja, tai va tokių visokių visokių tokių atvejų daug, sulaikymų daug įvairių. O čia vat irgi čia toks unikalus. Šarvuotis, kuris irgi priartėjimui, pažiūrėt, arba intervencinės grupės prie kažkokios tai pavojingos vietos, prie įsilaužimo taškų, kur gali būti apšaudiama ir panašiai. Nu, kartais naudojame tą transporto priemonę, pažiūrėt, reikalinga, sakysim, vykdyti kažkokią tai apsaugą. Mes ją buvom net naudoję tada, kai buvo vežami eurai. Kai buvo visos tos pirmosios, sakysim, tos 2015 metais, kai prasidėjo eurai, ne? Ja, ja, ja. Taip, tada atsimenu. Mes irgi naudojam šitą transporto priemonę, kad būtent vykdyti tų euro apsaugų. Jinai gerai ir tuo, kad jos net ir greitis yra, ne, 120 km per valandą. Gali išvystyti net tokį greitį. Tai va, nes tai gana nebloga yra transporto priemonė, tas neblogas šarvuotis. Nes daug sverinti išsivaizduoja. Jis sveria apie 6 tonus. O važiavot va tik kažkokias tokias šturmo operacijas? Buvo tokių, bet nedaug. Kur reikėjo būtent su šarvuočiu privažiuoti ir ten vykdyti. O kur buvo, gal galit prisiminti? Oi, daug čia buvo. Gangsterių sulaikymuose irgi teko galbūt, ar ne, panaudoti? Ne, ne, tokiuose linijose ne. Dabar man sunku prisiminti. Vienas buvo prie prezidentūros, kai buvo ten su tuo lagaminu. Tada buvo jisai panaudotas. Tai va, jis kars nuo karto iš tikrųjų yra panaudojamas. Tai čia reikia dar turbūt tokių skirtinių gebėjimų ją valdyti, ar ne? Nu, ne, didelių tokių ne. Jis labai gerai tuo, kad iš tikrųjų nėra sudėtinga valdymui. Ir pliusas tas, kad iš tikrųjų, jeigu yra išorė kažkokia tai užteršta, pavyzdžiui, cheminis kažkoks pavojas ar dar kažkas, yra vidinės cirkuliavimas, vadinasi, jau iš išorės nepatenka. Tai realiai tu esi saugus jau šitam šarvuoti. Geras. Ten, kaip sakau, viskas pritaikyta, gali būti kenksmingos ar ne medžiagos leidžiamos, bet ten sėdinti žmonės, jie visiškai būna apsaugomi. Ir tai palyginti vis tiek, jeigu tai priartėti prie, sakysim, nedideliam atstumę, priartėti prie kažkokios tai vietos šturmo grupiai, tai maždaug iki 10 žmonių gali. Su visai ekipuotė su viskas. Taip, taip, taip. O jums pačiam asmeniškai, kuri vat iš tų istorijų tokia labiausiai įsirėžė į atmintį?
Dažniausiai ten vis tiek, kur jau tiesiogiai dalyvauja, tos labiausiai įsirėžia. Tai, aišku. Tai pavyzdžiui, aišku, tos įkaitinė situacija, jinai labai įsirėžia. Panevežiu šitą dramą. Ja, nu, Jonavos gal šitas, va, paskui tulpinių sulaikymas, kai buvo, kai pasipriešino su Čeponės. Galbūt gali papasakoti turėjom. Irgi. Praėjo 20 metų, kaip ten viskas buvo, situacija kokia? Ne, tai jį ginkluoti jie važiavo ir kažkokį tai vykdyti nusikaltimą. Ir tada mes turėjom tą informaciją. Ir... Kažkur ten laukos už Panevėžio, man rodos. Pušalotas buvo toksai ir ten pasirinkom, aišku, vietą, žinojom daug maž jo judėjimo tą maršrutą. Aha. Pasirinkom vietą Pasalai. Na ir užblokuotas buvo kelias ir mes tada šturmavome privažiavę iš galo. Ir irgi mėgino pasipriešinti, tai jie buvo trysia, tai Čeponės buvo nukautas, o vienas iš jų sužeistas. Na, aš manau, kad turbūt tos situacijos, ar ne, tokios sulaikyt žuliką, gangsterį, organizuoto nusikalstamo pasaulio atstovą, tai yra turbūt, nu, čia jau rimtesnis toks levelis, ar ne, negu kad... Žinai, kad pagrobėjęs vaiką ten pagrobė, kuris galbūt ne visai priklausęs buvo grupuotėm. Nes nu, važiuoja tikrai gangsteriai trys automatais ginkluoti, ar ką, tai yra jau rimta. Ne, tai visą laiką yra. Ir daug kas buvęs tais laikais, ypač daug, daug iš tų jau nusikaltelių buvo tarnavę kažkur specialiuose pajėgose, tuo metu sovietinės ir taip toliau. Tai ir turėjo tą patirtį, turėjo tam tikrų žinių ir gebėjimų tam tikrų. Tai buvo iš tikrųjų gan sudėtingų tokių situacijų ir tai tų sulaikymų. O jeigu kalbant apie tokias va, kaip įkaitinę tą situaciją, tai čia va, tas ir yra, kad jinai praktiškai neprognozuojama ir labai sudėtinga. Labai sudėtinga tuo, kad iš tikrųjų tu, na, kaip ir minėjau, gali kažkokio tai sėkmės net niuansas, kur iš tikrųjų gali tą situaciją, operaciją nepavykti. Nes niekad nežinai. Ir tu, kaip sakant, dirbi aklai. Norėjau pašnekėti dar su jumis apie organizuotų gaujų narių sulaikymus, ar ne, kas irgi vat, pastovė matome. Jūs pats sakėt, jūs nesireklamuojat, bet policija, tarkim, kai deda tos tokius trumpus video po sulaikymu, ar žurnalistai iš kažkur gauna, irgi dabar ir žmonės, visi su telefonais, kameromis važinėja ir tenka dažnai matyti ir žmonių gatvėse, prifotografuota, prifilmuota, ar ne, ištraukų, kaip aras ten guldo ant žemės vieną kitą žuliką, ar ne, ir kiek žinau, žulikam tas labai stringa, kad sako, o blemba, važiavau ir aras iš jūsų pusių čia mane polė, ar ten kažkaip duris atsidarė, net nesupratau, kaip mes ten buvom išguldyti. Nu, žodžiu, meistriškumas neišpasakytas, bent jau kiek tenka girdėti iš tų tokių pašalinių žmonių. Jūs sulaikinėjot visą daktarų gaujos branduolį, visus veteranus, ar ne? Buvo net viešai rodomi ir kadrai, kaip lipote į daktaro namo teritoriją. Va, gal galit papasakot apie tas istorijas daugiau? Nu, tai kad čia labai daug apasakot, nes iš tikrųjų tu sulaikymus... Kaip jie elgiasi, vat, tie patys žulikai, tie rimtieji? Ne tie ten kažkokie, kaip sakau, tokie pigūs narkotikų prekeiviai, bet tie, vat, jau rimtieji A-levelio ten. Daktarai, agurkiniai, kamoliniai, nes pas juos į namus ateina aras. Tai vat, kaip jie elgiasi? Traukia jie ginklus, jie riekia kažką ginčiasi? Tai jeigu traukia ginklus, tai aišku, kad ten baigėsi tada, jeigu jie traukia ginklus. Bet... Šuvės. Ja. Bet šiaip tai iš tikrųjų, na, mes stengiamės suplanuoti taip, kad dažniausiai tas operacijas, kiek įmanoma, kad nebūtų pasipriešinimo, kad galimybės net nebūtų pasipriešinimo. Tai va, tai čia, aišku, ne visada tas pavyksta, bet daugumoje taip. Ir tų visokių tų sulaikymų, aišku, yra labai įvairių. Mes irgi gaunam tą informaciją, jeigu mes turim informaciją, pavyzdžiui, kad jis gali būti ginkluotas, ne? Arba būna taip, kaip paskutinė, kur irgi teko dalyvauti, tai... kur buvo sulaikymas Kaune, to atsakingo už Daškinio nužudymą. Taip. Rolando Dromanto, to, kur Kačerginiai buvo tam vilo. Ilgo. Ja, sakysim, tai ten irgi, pavyzdžiui, ten tokia pilaitė tenai pasi su tom sienom ir informacija irgi, kad gali būti apsauginiai ginkluoti, toliau yra informacija, kad jisai pats turi
ginklų ir oficialiai ginklų įvairaus tipo. Nu, tai esmė yra tame, kad, vat, pavyzdžiui, kai šturmuoji tokio pobūdžio, sakysim, pastatus, visą kitą, tu nežinai iš tikrųjų, bus panaudoti tie ginklai, nebus panaudoti, kaip tas žmogus reaguos. Tai čia niekada negali prognozuoti iš tikrųjų. Kiek vat ariečių daugmaž eina į namus o pas tokią nusikaltėlį? Čia įvairiai, priklausomai nuo situacijos ir kokio pobūdžio tai yra. Nu, vat šiuo atveju dažniausiai. Ne, šiuo atveju, tai kadangi reikėjo vis dėlto buvo ta informacija, kad gali jisai mėginti dingti arba jis mėginti pasipriešinti, tai tokiu atveju mes jau daugiau žmonių, nes reikėjo ir padaryti taip, kad jam nebūtų galimybės net dingti iš tos teritorijos. Tai ten todėl yra. Ir tie, kurie atsakingi už tą apsupimą, ir tie, kurie atsakingi už šturmą, ir taip toliau. Ar buvę jums kažkokių tokių tiesioginių grasinimų, daleiskim, ten sulaikymo metu, ne, jūs vedat žuliką, surakintą, ten sudinat į savo ten mašiną ar į kažkokią kitą, ar jums būna, kad ten kažkas adresuoja kažkokius išsireiškimus? Ne, dažniausiai va tokiose situacijose, kai vedami jie yra, jie jau ne. Nuleidžia rankas. Nu, kaip sakoma, tokių grasinimų, nu, man tai nepasitaikė, gal pareigūnam aš dabar negaliu garantuoti dėl visų pareigūnų. Šiaip žiūrint, apžvelgiant Taro istoriją, kiek yra buvę atvejų, kaip vat, tarnybos metu žuvo Aro pareigūnai? Gal galim prisiminti? Nu, mūsų yra du žuvę pareigūnai, tai žuvę Medininkuose ir yra sužeistų pareigūnų. Kiek sužeistų, matau? Nu, jeigu šaunamaisiais, tai irgi ten mes turime, dabar aš kad visus taip pat gamin, gal tris. Žulikai žodžiu, ar ne, šaudė? Jo, jo, nu, grinai buvo sulaikymo metu buvo sužeisti. Bet viskas gerai atsistatė, ne? Ir toliau gal dirba, ar dirbo? Jau tų, kurie buvo sužeisti, dabar dirbančių neturi šiuo metu. Tai šiaip, iš tikrųjų, tai tokia beprotiškai pavojinga profesija, kuriai reikia būti atsidavus turbūt, ar ne? Nu, tai, kad reikia būti atsidavus, tai tikrai. Bet pas mus, kaip yra are, tai yra ne vien tik tai šturmuotojai. Pas mus yra ir išminuotojai, kaip minėjau, derybininkai, yra, na, ir kitos yra specializacijos. Išminuotojai irgi visą laiką pavojinga profesija, kaip sakoma. Mes kaip ir tarėme su jumis dėl interviu, sakot, kiekvieną dieną gali įvykti kažkas, ar ne? Jūs realiai budėjimo režimo tokio sėdite, ar ne? Kaip, o daleiskim, dabartiniais laikais situacijos, sakykite, va, čia jūsų akimis, ar yra dažnai, vyksta kažkokių iškvietimų, nu, reagavimų? Ne, nėra taip dažnai, bet vis tiek būna. Dėl sprogmenų, tų bepročių, kokius kalbinėjai? Dėl sprogmenų tai nemažai, iš tikrųjų. Pas mus gal per metus apie kokius 150-200 kartų važiuoja mūsų išminuotojai. Bet važiuoja su to nusiteikimu, kad tikrai gali sprogti. Ne, tai taip, į kiekvieną tokį važiuoja, nes būna arba anoniminiai, tai čia anoniminis, tai yra vienas dalykas, kitas dalykas, kai būna randamas kažkoks daiktas, kuris įtariama, kad gali būti sprogmuo, tada važiuoja ir tada jau, na, labai dažnai pasitaiko, kad tai būna realus sprogmenis. Iš tikrųjų, reikia jau neutralizuoti tos sprogmenis. Iš minuotojo turbūt kategorija irgi labai tokia sudėtinga. Ne, tai taip. Nes ta klaida gali būti vienintelė. Taip, iš tikrųjų. Ar visos sėkmingai pavyko neutralizuoti sprogmenis per jūsų istoriją? Nu, nebuvo, kad pareigūnas ten žūtų ar dar kažkaip. Būtent dėl neutralizavimo tai ne. Kad būtų vat, kažkur tai rastas sprogmuo, neutralizavimas visai kaip. Panevėžio istorija yra aprašyta netgi, kaip jūs minėjot, rodėte specializuotojo knygoje, kuri buvo išleista. Austrijoje buvo išleista knyga apie įvairias operacijas specialiųjų padalinių. Tai viso pasaulio, ar ne? Jo, ten ima viso pasaulio, aišku, ne visus, kaip sakoma, bet kažkokia dalis tokių operacijų, tai būtent viena iš operacijų buvo aprašyta ir šita. Operacija Panevėžyje. Ja. O kas ten daugmaž parašyta, nes vokiškai nemokam versti? Ne, nu tai taip daugiau. Ta, ką mes kalbėjom, daugmaž ir parašyta. A, taip techniškai viskas išdėstyta. Jo, tik tai sudėliota, bet tie niuansai. Tai reiškias labai realu, ar ne, kad tarkim užsienio spec padaliniuose, tokiuose kaip Aras, irgi yra per paskaitas turbūt užsimenama apie šitą operaciją Panevėžyje. Ne, tai vienas dalykas, mes patys esam nariai Atlas organizacijos. Atlas organizacija tai yra Europos Sąjungos antiteroristinius padalinius vienijanti organizacija. Tai todėl mes vis tiek yra seminarai bendrėje, aptarimai bendrėje, pratybos bendros, mes net planuojame operacijas bendras, nes
dabar yra galimybė, iš tikrųjų esant kažkokiai tai situacijai, galime mes pasitelkti juos į pagalbą ir vykdyti antiteroristinės operacijas, pavyzdžiui, Lietuvoje. Taip pat ir jeigu jiem reikalinga pagalba, mes galim važiuoti į tas šalis ir vykdyti antiteroristinės operacijas. Tai va, tai ten nagrinėjama įvairios situacijos, įvairius buvę kažkokie tai operacijos ar esamos operacijos ir taip toliau, tai dalinamas informacija. Išgyvenimais operacijomis. Ja. Nu, tiesiog, kaip sakoma, pasidalyti vienas kito operacijomis. Kaip šiaip vat norėjau paklausti jūsų, kaip ARA vertina pasaulyje? Nu, Atlase tai mes tikrai neblogai esam vertinami, tas ir džiugu. Ir... Na, tokie geri atsiliepimai. Ir iš tikrųjų, aš kartais sakau, vat labai yra pavyzdys toks, jeigu yra prancūzų toks žandarmerijos antiteroristinis padalinys Žiženas. Ir kaip prancūzai visą laiką, jie labai žiūri, su kuo tenai taip. Galima draugauti, su kuo ne. Tai jeigu praeitais metais buvo jų vadas, to Žiženo viso vadas atvažiavęs, grinai svečius taip, pas mus, kaip sakant, pasisvečiuoti, pasidalinti, pasižiūrėti. Tai... O kaip va vertinat kai kurias daleiskim užsienio spec tarnybų operacijas, ar ne? Vat buvo realiai po metų laiko, po situacijos Panevėžyje, buvo Nordosto Rusijoje, Maskvoje užgrobimas, ar ne? Čečienų teroristai užgrobė ir vėliau buvo istorija, kad buvo dujos įdomios, kažkokios panaudotos įdomios kilmės. Nu, jūs turbūt ten tą operaciją analizavot. Jo, analizavom viską. Šitai. Ten daug taukų buvo mirusių. Teko kaip daug pasižiūrėti, kur kokie niuansai, bet mes dažniausiai jau nekomentuojam, sakysim, kitų jau padalinių. Ar kokie buvo klaidos, ar neklaidos, ar kas gerai, tai vis dėlto yra toks jau kaip čia pasakyti, toksai bendras toksai galbūt sutarimas, kai kokios tai operacijos, kad nekomentuoti kitų padalinių ir sakyti, kad, pavyzdžiui, ten kažkas buvo blogai daroma ir taip toliau. Bet visą laiką mes nagrinėjom. Nagrinėjom tada, kaip sakoma, kad tai būtų ir nauda tam tikra. Pavyzdžiui, Atlase tai visą laiką, pavyzdžiui, prancūzai ar kas nors, kai yra kažkokie tai buvo operacijos su, sakysim, teroristų sulaikymai arba dar kažkokie tai išpoliai teroristiniai, kur reikėjo, sakysim, vykdyti kažkokias operacijas. Visą laiką yra Atlase, kai mes susirenkam, yra pateikiama, parodoma, kur buvo klaidas, kaip buvo padaryta, kaip jie būtų galbūt geriau darę. Tada visi apsikalbam, paanalizuojam, pasidėliojam. Tai visą laiką yra tas dalinimasis informacija. Būna, kad jums skambina iš užsienio kažkas ir sako, Viktorai, gal galit man pakomentuoti, kaip ana geriau elgtis? Ne, tai dažniausiai taip tokių dalykų nebūna. Būna jie vis tiek, jeigu jau reikalinga kažkur tai pagalbos tokios jau. Nors yra buvę tokių atveju. Kad taip kolegiškai grinai pasidalinat. Jo, grinai kolegiškai. Kai būna pasiskambina ir sako, va pas mus yra va tai va. Visa kita ir va, mes dabar darom taip, o kaip ten aš girdėjau, pas jūs tenai tas anas ir buvo ir yra tokio. Mano dievas visuomet sakydavo, tavo gyvenimas, tai kančia, priimk tai, tavo gyvenime bus daug sunkumų, dažnai nepakeliamų. Tavo artimieji tave paliks, numirs, išduos, apgaus. O vieną dieną mirtis pasims ir tave. Gyvenimas tai kančia, susitaikyk su tuo, bet susitaikęs pasiimk savo kryžių, užsimesk ir eik pirmin. Eik link savo tikslo, link savo svajonės, nes kitai bus tik blogiau. Ir niekada nepasiduok. Niekada nepaklus despotams. Ir neleisk niekam atimti tavo laisvę. Mano tėvas buvo pats išmintingiausias žmogus, kurį man teko pažinoti. Tiesi ilsis ramybėj. Už tėvą. Mm.
šiandien tu ką, kaip ir neblogai žinomas aktorius iš tikrųjų esi, filmuojasi ir filmuose, ir serialuose, ir ne tik lietuvių produkcijoje, bet ir užsienio, ne, filmuose paminėk keletą savo tokių vaidmenų, kurie tavo manimu yra tokie, kur tau negėda, ar ne, kaip aktoriui, kad tavo biografija yra. Vat, galbūt išskir keletą projektų. Na, mano pagrindiniai vis dėlto projektai ir darbai, kuriais didžiuojasi labiausiai, yra teatro pasaulyje, o ne kino. Mm-hmm. Tai... Mes ir dabar sėdim teatre. Legendiniam Panevėžio teatre. Taip, teatre, kuris visada buvo šalia manęs. Ir Miltinio... Juozo Miltinio dramos teatras ir pats Juozas Miltinis kaip asmenybė, tai buvo... Vat mes kalbam, kad 90-aisiais ta kriminalo ir tulpinių kažkokia aura čia buvo. Be viso to, čia daug dešimtmečių buvo Miltinio aura, kuri iš ties yra kur kas svarbesnė ir ilgamžiškesnė negu visų kriminalinių asmenybių. Užkurtas kažkoks, sukurta atmosfera. Panevėžį. Panevėžį, žinoma. Mm. Nors iš tikrųjų, nu, Miltinis pats ir šis teatras, jis... pritraukinėjo žmonės iš pradžių iš visos Tarybų sąjungos, vėliau, kai sąjunga žlugo, tai nu, jis liko vienas iš centrinių Lietuvos teatrų. Ir vienas didžiausių teatrų, taip ir šiaip žiūrint, ar ne, toks atrodo pagal apimtis Lietuvoje galbūt? Man sunku spręsti pagal išmatavimus, bet kad jis yra vienas svarbiausia, tai tikrai jis yra labai stiprus ir reikšmingas. Esu šio teatro meno vadovas. Tai tokios gan garbingos pareigos. Taip, ir kai aš atvykau čia dirbti, iš tikrųjų dar pradžiai tik pasikalbėti apie galimybę dirbti. Ir aš atėjau ir pamačiau čia aktorius Albinas Kelleris, Astap Reidytė ir kiti, kurie man augant, man atrodė tokie teatro dievai vaikštantis mūsų gatvėmis ir dabar jie prieina, sveikinasi ir sako, o tu atvyksi pas mus dirbti. Ir aš galvoju, o dieve, aš galėsiu dirbti su jais. Kurios tu anksčiau stebėjai sceną ir tiesiog džiaugiais, ar ne? Taip. Taip. Tai žodžiu, tu labiau vertini savo vaidmenį teatre negu filmavimo aikštelėse. Aš labai myliu kiną ir labai mėgstu dirbti jame. Teatre, šiaip iš tikrųjų dabar taip jau išėjo, kad atlieku skirtingas funkcijas teatre ir kine. Teatre aš daugiausiai režisuoju ir rašau pjeses, o kine aš vaidinu. Ir pat iš esmės mano vaidybinė praktika šiuo metu daugiausia yra būtent kine ir serialuose. Tai man labai patiko dirbti, aišku, užsienio produkcijoje, tai turėjau keletą filmavimo HBO ir Netflix'e, tai mašina tokia, kurioje tu net jeigu užimi labai nedidelį turi vaidmenį, bet tu pajunti, kaip atsakingai, kruopščiai ir perfekcionistiškai galima ir reikia dirbti ir tai labai labai įdomi patirtis. Labai patiko tiek Lietuvoje vykę filmavimai, teko ir keliauti į užsienį, filmuotis ir svetur. Ir tai visada būna labai stiprias patirtis. Labai įdomu bendrauti su kūrėjais, su režisieriais ir labai dažnai tai būna super žvaigždės. Man teko filmuoti su Malkovičium. Taip, va, ir... tam mes atsimenu seniau esam kalbėję, kad prieš dešimtmetį tu filmavaisi Vilniuje filmuojamo juostoje, ar ne, sibirietiškas auklėjimas. Taip. Ten iš vis buvo, tai buvo mano iš vis debiutas, mano pats pirmas įžengimas į kino aikštelę. Šitas filmas. Aš turėjau labai nediduką vaidmenį, bet buvo scena kaip tik su Malkovičium. Ten apie jaunimo gaujas pasakoja. Apie Sibiro, taip, apie tokią. Kriminalinteta tokia. Ir buvo, nu, vat, neįtikėtina susidurti su tokiais žmonėm, matyti, kaip jie... Iškart pradėjai nuo vaidmens Malkovičiam. Taip. Na, aišku, o jūs ten vienoje scenoje kažkas? Mes vienoje scenoje ir taip išėjo, kad tada visos tos arbatos gėrimo pertraukėlės, tu stovi ir tu supranti, kad čia vat, Malkovičius, jis yra labai labai paprastas iš ties ir dažnai tai būna. Dabar teko dirbti prie HBO serialo geras, iškirta pavadinimas, kur Lukiškių kalėjime filmavo. Stranger Things? Stranger Things, va. Ai, Netflix'as čia. Tai va, gerai, tai teko dirbti prie Netflix'o serialo Stranger Things ir ten beje pirmą kartą užimiau ne aktoriaus vaidmenį, o buvau dialogue coach. Tai padėjau užsieniečiams
išmokti tekstą rusų kalbą, tarti taisyklingai rusiškai. Ir, tai su pagrindiniais aktoriais tu bendravai? Su įvairiais. Buvo ir vat būtent, kas mane labai nustebino, kad pagrindiniai aktoriai, kurie atvyko, nu, tai yra vėlgi superžvaigždės, jie sau neleidžia atvykti, ko nors neišmokus, nors atrodytų, kad jie tai jau galėtų sau leisti daugiau. Tai kai dirbi su jais, tai būna viskas daug, daug paprasčiau. Jie atvažiuoja smarkiai pasiruošę. Ir ten pat buvo keli aktoriai, turėjo labai epizodinius vaidmenis, irgi užsieniečiai, kai kurie iš Amerikos, kai kurie iš kitų Europos šalių. Labai slapti, tai jų vizitai buvo, pamenu. Slaptos mūsų repeticijos buvo, aš gaudavau paskutinę akimirką tekstą, kad nespėčiau jo niekam perduoti, vėliau visą tai atiduodavau prodiuseriams, kad neišsineščiau, niekada man nepraneždavo, kur bus mūsų repeticijos, mane nuveždavo, parveždavo. Tai... Nu, toks visiškai paslaptumas šydų. Bet buvo labai įdomu. O kaip aktorius, nu, vėlgi, irgi tose pačiuose Netflix'an, HBO produkcijai. Lietuvoje buvo įdomu dirbti prie filme Pelėdų kalnas su Juzėnu režisieriumi. Kaune filmuotas, ar ne, daugiausiai? Daugiausiai Kaune, šiaiptis keliuose miestuose, bet daugiausiai Kaune. Jau prieš 10 metų tam kalbėjom, kad būtų tavo kaip ir svajonė, kada nors gyvenime, kad būtų kino filmas, kuriame tu galėtum suvaidinti pagrobėją. Savo paties pavadinkim pagrobėją, ne Savickį. Mes kalbėjom apie tai prieš 10 metų. Taip. Man tuo metu, reiškia, buvo 23, o Savickiui 26, taip, kai baigėsi jo gyvenimas. Taip. Tai vat artėjo tas amžius 26 metų ir man atrodė, kad būtų žiauriai įdomu. Man šiaip labai buvo įdomu, kaip aš pats jausias, koks yra žmogus, koks yra vyras, kai man yra 26. Nes kai aš buvau vaikas, kai mane buvo pagrobė, man tai atrodė, kad tai yra labai, nu, jau suaugęs vyras. Bet kai man artėjo tie 26, aš supratau, kad yra jaunas vaikinas realiai. Ir man buvo įdomu, kas vyko, kas galėjo vykti tuo metu jo galvoj, jos pasaulėjautoj. Ir man buvo tikrai įdomu sukurti jį, suvaidinti jį filme. Nes aš nelabai įsivaizduoju, kaip tai gali pasiduoti teatro formatui. Manau, kad nu, viskas yra įmanoma, bet manau, kad kur kas paveikiau, tai būtų kino pasaulyje. Ir man būtų buvę labai įdomu apsikeisti vietomis ir filme suvaidinti būtent jį. Vėlab, kad man atrodo, kad mūsų pažintis leido man pamatyti tokį, tai buvo jo paskutinės gyvenimo valandos, tokį, kokio jo nematė niekas. Ir šiaip ir buvo, ar ne, kino projektas, mes kaip ir kalbėjom. Taip. Tokia, buvo netgi porą bandymų, iš pradžių su manim susisiekė vienas kino prodiuseris, ne iš Lietuvos beje, kuris siūlė ir bandė užkurti visą projektą, bet viskas per lietai, netgi ne per lietai, o taip klampiai kažkaip vyko, jis atsiradinėjo, dinginėjo ir galiausiai pradingo visai. Po to vėl atsirado pranešti, kad jis vėl kažkada norėtų tai daryti, bet supratau, kad nu, tai yra toks galimas kesti amžinai tame. Bet tuomet atsirado pora jaunų lietuvių, Lietuvoje veikiančių šiuo metu žmonių, prodiuseris ir scenaristė. Ir išties buvom pasidarę nemažai darbų, to pasikoje gimė visiškai pilnas kino scenarijus. Ir šią akimirką, nežinau, irgi yra išaldyti, gal dėl COVID-o viskas apskritai yra... Nu taip, kiek... kino pasaulyje, ir ne tik kino, ir teatro daugelį pasaulyje. Daug kas sustoja, tai aš nežinau, kur tai nukeliaus, tai aš kol kas tikrai nedrįščiau sakyti, kad tai tikrai bus kino premjera kažkada greitai, gal niekada ir nenutiks, bet šiuo metu yra bet labai... Bet norėtum tokio puikios... vaidmens, ar ne? Taip, aš norėčiau jį suvaidinti. Man atrodo, aš sugebėčiau jį suvaidinti. Yra, aš tikrai nesu aktorius, kuris nori suvaidinti ten, kuo daugiau, kuo, bet taip, kokių taip. Vaidmenų. Yra dalykų, kur aš žinau, kad aš tiesiog netikčiau, padaryčiau prastai, o jį aš suvaidinčiau galvoji, gerai. Galvojate, atlaikytum, ar ne? Man atrodo, aš suvokiu, kas tuo metu vyko jo galvoje ir jo emociniam pasaulyje. Ir man atrodo, kad mes nesame su juo tiek skirtingi, kiek atrodo iš pirmo vaizdo, nu, žiūrint tai, kad jis nusikaltėlis, aš menininkas.